Labai diena. Šiandien vėl susitinkame kalbos klube ir šiandien turime ypatingą svečią, Sigitą Lūžį. Pirmiausia, aš visada prašau, kad mano svečiai prisistatytų patys taip, kaip jie norėtų, kaip jie save įsivaizduoja ir mato. Prašom, Sigita. Labai diena. Esu Sigitas Lūžys. Visas prisistatymas, kaip ir būtų, o save matai visada tik tais taip, kaip ir esi įvardintas. Visa kita tavyje mato arba apie tave žino kiti. Taigi, iš kitų žinojimų esu Vytauto didžiojo universiteto lotynų kalbos lektorius. Tai yra mano pagrindinis darbas, domėjimasis senosios knygos, senoji lektūra. Antikos autoriai. Ir tiek. Vėlgi grįžtant prie to paties. Nominas unto dijūzo. Sigitas buvo tas žmogus, kuris atliko turbūt vieną svarbiausių vertimų apskritai visoje Lietuvos vertimų ir Lietuvos kultūros istorijoje. Jisai ėmė neapsikentęs, kaip aš suprantu, ir išvertė Kazimiero Semenavičiaus arba Kazimiero Simonavičiaus veikalą Didysis artilerijos menas. O tas veikalas, na, kuo jisai toks buvo ir yra ypatingas Lietuvos kultūrai, Sigitai? Tai yra enciklopedinis veikalas. Veikalas tokio kalibro, tokio rango, kokių ko gero per daug ir nepriskaičiuotume Lietuvos visoj kultūros istorijoje. Veikalas, kuris nepelnytai galbūt neprabilo lietuviškai bent jau 20 amžiaus pradžioj. Ir vėlgi greičiausiai dėl savo sudėtingumo, dėl savo svorio, dėl savo tokios besikeičiančios reikšminės prasmės, kadangi tai yra artilerijos menas ir atrodytų, kad tai, kas buvo 17 amžiaus pirmoje pusėje svarbu artilerijai, netiek svarbu tapo 20 amžiaus pirmoje pusėje. Tačiau vis dėlto šitas veiklas neveltui pavadintas didysis menas. Taip, kad jeigu mes žvelgtumėm kaip į meną, tai labai gaila, kad reikėjo daugiau nei pusketvirto šimto metų laukti jo prakalbinimo lietuviškai. Tai yra veikalas, kuris tuo metu buvo itin modernus. Moderniu išlieka iki šiol ir įvairiomis prasmėmis, tai ne tik karyba. Tai yra kultūra, tai yra pasaulėžiūra, galų gale tai yra ta pati retorika. Na ir žmogaus intelektinių galių apraiška. Tokia, kokia mums šiandien sunku suvokti, sunku priimti, sunku įsivaizduoti. Ir dar kalbant apie šį veikalą, aš šiandien esu beveik tikras, kad Lietuvoj šitą knygą perskaičiusių žmonių kiekį galima įvardinti tikrai ant vienos rankos pirštų. Nes ne tik darbas skaityti lotyniškai, bet ir lietuviškai yra nepaprastai sunkus, varginantis. Nes vis dėlto Kazimiero Semenavičiaus lotynų kalba nebuvo jo gimtoji. Tai ne Ciceronas, ne Cezaris, ne Kvintilianas ir taip toliau. Jis tą pats puikiai supranta ir ta kalba vis dėlto geba pateikti tokį žinių bagažą, tokį klodą, kurį mes sunkiai įsivaizduojame įmanoma 17 amžiaus viduriui. Na, o ką jau kalbėti apie vėlesnius laikus, kad yra 18-19 amžius, kada mes smulkėjame, bandome 20 amžiuje vėlgi atsigauti, atsitiesti, bet Semenavičius su savo didžiojo artilerijos menu, tiesa pirmąją jo dalimi mums žinoma pažįstama, vis dar išlieka bene išraiškingiausia figūra kultūros ir ne tik kultūros istorijoje. Nepralenkiamas. Toks įspūdis susidaro apie tekstą kalbant. O su genijais visada yra sunku, bet turbūt visada yra įdomiau negu ne su genijais. Aš taip spėjau. Išties, jis ir mane privertė
vaikščioti pirmin ir atgal. Ir pradėjęs darbą su Semenavičium, supratau, kodėl ilgai jis laukė tos akimirkos, kada bus prakalbintas lietuviškai. Irgi pradėjau eiti ne tuo keliu, kuris atrodė visiems įprastas, tai yra vertimo censum, bet paskui suvokė, kad Semenavičiaus mažėja, daugėja paties vertėjo, o tai būti negali, ir tada teko grįžti atgal ir keliauti adverbum. Tai yra tikrai labai įdomu, Sigitai, bet mes dabar ir pakalbėkim ne tik apie vertimą, ne tik apie, kaip tu sakai, adverbum, gal tu paaiškink mūsų klausytojams, ką turi omeny, ką nori pasakyti, kas tai yra. Tai yra esminiai du vertimo metodai, du vertimo būdai, tai yra pažodinis filologinis vertimas, tas yra adverbum, gal pažodinis ne visiškai tikslu, bet tai yra filologinis vertimas. Jis skiriasi nuo prasminio vertimo, kuris yra toliau nuo filologinio. Ir tie vertimai dažnai jie koreliuoja vienas su kitu, bet neretai ir tolsta vienas nuo kito. Ir tada, todėl imant tokį veikalą yra visada keblu nuspręsti, kuriuo keliu eiti. Kartais norisi eiti abiem keliais. Abiem keliais eiti neįmanoma paprasčiausiai, nes jie nėra vienas kito šalikeli. Ir todėl turi pasirinkti kelią, kuriuo eisi, juo labiau, kodėl rinkausi adverbum, tai yra tą filologinį vertimą, tą, kitaip sakant, pažodinį vertimą. Tai yra dėl to, jog šiandien tai nėra parankinė artileristo knyga. Jo labiau kaip po tokia, ji nebuvo ir tada, ne to prastuomenės artileristo, bet to menininko artileristo parankinė knyga, to, kuris ne tik šaudo, bet to, kuris ir sukuria šventę, nes artilerija nebuvo vien tik tais karo menas, bet taip pat ir karo menas taikos sąlygomis, tai yra įvairios šventės, kas ir dabar yra susijęs su artilerija, kai mes laukiame fejerverkų, kai mes laukiame įvairiausių švenčių apvainikavimo. Štai čia artileristui pasireikšti yra neišmatuojamos galimybės. Klausyk, šventė artilerijos, aš būčiau ne apie tai nepagalvojus, bet kai pasakėjai žodį fejerverkas, tada viskas sustoja į savo vietas, tai dabar apie žodį pakalbėkime, apie kalbą. Ir šiandien mes susitikom pasišnekučiuoti, aš labai noriu paklausti tavo nuomonės, tavo požiūrį į retoriką. Sakom, artilerijos menas, sakom, retorikos menas. Ir ar čia tinka, kalbant apie retoriką ir apie jo sampratą, irgi žodis kalbos šventė, arba kalbos šūviai taiklus? Kas yra retorika klasikiniu požiūriu, Sigitai? Retorika klasikinių požiūrių, tokių požiūrių, kuris susiformavo dar senovės Graikijoje, tai maždaug prieš 1,5 tūkstančio metų, tai yra įtikinėjimo menas, įtikinėjimo žodžių menas. Ir aišku, galime kalbėti apie jos kilmę, jos prasme, jos reikšmę, jos reikalingumą. Iš tikrųjų, retorikos mes rasime ir sąsajų su literatūra, ir su teise, galų galia ir su istorija, mes tų retorių, oratorių rasime kiekvienoje gyvenimo plotmėje, bet tai ir yra esminis dalykas – įtikinti, paveikti, įvairiausiais būdais paveikti, žinoma, žodžio gale paveikti klausytoją, paveikti minę. Ir nieko keisto, kad kai mes kalbame apie dabarties Europos kultūrą, vis dėlto tai yra žodžio kultūra. Žodžio kultūra, daugiau gal dabar sakysime rašyto žodžio kultūra, kai mes kalbame apie krikščionybę. Mums iki krikščionybės laikais buvo daugiau pasakyto žodžio tradicija, pasakyto žodžio kultūra, bet jungiant abudu tuos ir rašytą žodį, ir ištartą žodį, retorika ir ėjo iki pat baroko pabaigos, kaip menų menas, norint paveikti priėmėją tą
adresatą. Ir ji buvo reikalinga visur. Reikalinga literatūroje, reikalinga istorijoje, reikalinga įvairiuose kituose traktatuose, kaip ir štai artilerijos mene. Nes be įtaigaus žodžio, be to gebėjimo ir mokyti, ir džiuginti, ir paveikti, mes neįsivaizduojame literatūros, neįsivaizduojame apskritai įtaigios lektūros. Taip kad tas žodis pradžioje, sakytinės, tos viešusios kalbos iš senovės graikų per romėnus, per tą patį ciceroną, galų gale per tą prislopintą viduramžių disputą, prasiskleidžia renesanso laikais, baroko laikais, išplinta tiek, kad šiandien mes galbūt nerandame retorikos tarp tų pagrindinių universitetinių disciplinų, bet mes ją randame eiliniuose anekdotuose, kokią nors retorinę figūrą, ar oksimoroną, ar kokią nors kitą. Mes galime rasti ir tuose pačiuose žemaitiškuose anekdotuose, ar dar kur nors. Ir tai yra retorinės sklaidos dalykai, reliktai. Tai, kas gyvena, tai, kas yra šiandien iš tų laikų likę, išdygę, pasėta ir galbūt ateity vėl iškils iki poreikio būtent šitą meną. Tai čia yra įdomybė, kaip bus ateity ir kaip yra dabar, nes aš besiruošdama šitam pokalbiui pasižiūrėjau pasaulio universitetuose, kur ir kaip jinai yra dėstoma ir šiaip yra tokie kursai. Ir žinai, man buvo didžioji įdomybė, aš mačiau Harvard'e kursą, siūloma studentams retorikos kursą. Ir tas visas kursas pusmečio, jisai buvo ar trijų, ar keturių žymių politikų, tarp jų atsimenu Martino Liuterio Kingo ir kitų kalbų nagrinėjimas. Viskas. Žodžiu, visas kursas iš kelių kalbų ir aš įsivaizduoju, kad jisai turėjo ir turi duoti studentams viską, ką reikia žinoti apie retoriką. Tai man atrodo, kad čia yra labai įdomu ir čia turbūt, kai kalbam apie retoriką, turbūt mes galim kalbėti apie kalbos, raiškos, kaip čia pasakyti, ne kiekybę, o kokybę, kaip aš sakiau, tą taiklų iššūvį, kaip artilerijos mene. Ir čia būtų mano klausimas, arba mano teiginys, kurį tu arba patvirtink, arba paneik. Tarsi 21 amžiui mes turim tą vadinamą viešąjį kalbėjimą. Mes turime daugybę visokių mokymų, daugybę visokių kursų, visokių žodžių treniruočių viešojo kalbėjimo, bet mes to nevaidinam retoriką. Ar nėra taip, kad šitas mūsų dabartinis skubantis ir greitą maistą, taip pat ir kalbinį greitą maistą įpratęs valgyti, pasaulis, retorika kaip ir trupučiuką pasamoningai socialinę sąmonę atmeta dėl to, kad tai yra kokybė ir kad tai nėra tas vadinamasis greitas kalbinis maistas. Ar vis dėlto viešai kalbėjimą, tai ką mes vadinam viešojų kalbėjimų ir viešojo kalbėjimų įgūdžiais, galim vadinti retorikos įgūdžiais. Kaip tau atrodo? Galima. Čia vėlgi yra istorinės raidos dalykai. Ir sakysime, mes sunkiai suprantame netgi retorikos lopšio laikotarpį. 5 amžius prieš Kristų, ar ten, sakysim, Sirakūzai, Sicilija, galų gale Atėnai, Balkaninė Graikija. Kaip ten buvo suvokiama, kodėl reikia įtikinti, kalbant gražią kalbą. Galų gale vėlgi persipina tie du dalykai, kalios kai agatos, tai yra gražus ir geras, vėlgi pirmiau gražus, paskui geras. Laikui bėgant retorika pereina ir į tas vadinamasis barbarų kalbas, tarp kitų ir Simenavičius sako, kad jam pritrūksta jau lotiniškų žodžių pasakymų, todėl jis imasi vartoti barbariškus žodžius. Ir tai yra tuos jau nacionalinių kalbų žodžius. Ir iš tikrųjų, kad mes kiekviena nacija, kiekviena tauta, turėdama savo kalbas, turėdama savo kalbos logiką, mes vėlgi tam tikrus akcentus dėliojame šiek tiek savitai.
Ir kalbant apie retoriką, ką retorika nori, kuo retorika nori iliustruoti ir ką ji nori iliustruoti, mes vėlgi suprantame šiek tiek kitaip. Ir mums tos iliustracijos neretai mums lietuviams neretai būna svarbesnis už patį objektą. Ir tai nieko nepadarysi. Tai yra teatriška tauta, kuri mėgsta stebėti tai, kas gražu, kas rodoma. Ir jeigu mes atsigręžtumėm, kad ir netaip toli atgal, juk mūsų atgimimo visa ta retorika, tai buvo paremta gražiais reginiais, vaizdais, kodėl dainuojamoji revoliucija, todėl, kad tai yra gražu ausiai, gražu akiai, na ir net nesvarbu, kaip pasakai. Svarbiausia yra ta iliustracija ir galbūt nieko keisto, kad mes išlikome ir religijos prasme, toliausiai bene į šiaurės rytus Europoje nutolęs katalikiškas kraštas, kuriam reikia teatro. Net ir meldžiantis, kaip gražu, kai lenkiasi vėliavos, kai mūsų žemaitė rašė, ir kaip gražu, kaip, sakysime, keičia drabužius, tos spalvos dvasininkų ir panašiai, galų gale daugybė apeigų, na, o laikui bėgant, sakysime, jeigu mes žvelgtumėm ir mūsų kraštą, ir mūsų kaimynus, kaip ta retorika skleidėsi ar traukėsi. Iš tikrųjų, čia panašiai kaip ir kalbos klestėjimo laikai, kaip ir kalbos susitraukimo laikai. Ir tai buvo susiję ir su retorikos aktualizavimu arba jos neigimu. Ir nieko keisto, kaip minėjote, kad pasirenkamos tos rimtos kalbos. Nes retorikos mokymasis, nes taip, turime daugybę kursų šiais laikais, daugybę mokymų, daugybę pamokėlių, bet esminis dalykas tai yra ugdymas žmogaus, ugdymas jo gebėjimų ir tas ugdymas neįmanomas vien tik taisyklėmis, vien tik regulomis. Tai mes visi žinome retorikos taisyklės, nuo ko viskas prasideda, kas kam skirta, kas iš ko susideda, bet visada yra ta iliustracija, tas pavyzdys, tas egzemplium, kuris, kaip ir tos kalbos, geriausiai ir ugdo. Ir štai, jeigu mes vėlgi atsigrėžėm atgal, juk baroko laikais retorikai buvo labai daug dėmesio skiriama, kad ir renesanso laikais, kaip tik perfekta elokvencija, tobula iškalba. Ir jeigu mes pakeliam, ar sakysime, to paties Sarbievijaus, ar Liauksmino, ar Mikalojaus radau retorikos veikalus, mes randame gal ne tiek daug vietos skirta taisyklėms, kiek tiems pavyzdžiams. Kaip sakote, kalboms galima kalbą imti ir tyrinėti, galima rasti daugybę įvairių pavyzdžių, kad studentas galėtų įsiminti, tas jaunuolis galėtų išmokti įvardinti, nes juk įvairiausios situacijos, kai kalbame apie retoriką, tai nėra vien tik viešusios kalbos, juk labai svarbu, kur kalbi, apie ką kalbi, dėl ko kalbi, kam kalbi. Na ir žmogus negali, vadovaudamasis taisyklė, jeigu tau neduota iš aukščiau arba iš prigimties gebėti akimirksniu surasti tau reikiamą dalyką, tu turi išmokti. Apskritai ir antikoje kalbos buvo mokomosios. Ir štai duoda tų pavyzdžių, sakysime, kas yra tas žmogus. Ir labai gražu, iš vienos pusės Deus mortalis, mirtingas dievas, bet iš kitos pusės viva mors, gyva mirtis, arba versatile sepulcrum, judantis kapas, arba spirant skadaver, kvepuojantis lavonas. Na štai mes dabar pandemijos metu galime mėtytis tokiamis retorinėmis frazėmis, bet jos ateina iš baroko laikų. Arba vėlgi, kai mes atsitraukime, sakysime, nuo viešo gyvenimo, pareiname namo į virtuvę, mes vėlgi sakome, kalorijos čia tokios, ir atrodo, kad vėlgi mes esame nauji, jauni, arba tik atradę kažkokį dalyką žmonės. Tai reikia prisiminti retorikos pavyzdžius, sakysim, kas yra butyrum sviestas, kaip sakydavo
jau čia atėna iš 15 amžiaus, būtų ir manęs aurum, ir diargentum, vesprį plumbum, tai yra sviestus rytai, yra aurum auksas, visi chemija mokotis, meridė per pietus argentum sidabras, o vakare plumbum švinas, juk joks italas jums nepatieks vakarieniai prie, sakysime, pastos sviestą. Sviestą gausite iš ryto. Arba vėlgi mūsų gyvenimas damų apsuptys yra gražus ir kas gyra ta moteris, ta pati retorika tuoj paduotas atsakymą. Sakysime, Mikalojus Radau pateikė tokią paimtą jo nuorodą iš ispanų patarlių tokią sentenciją, kad mulė yra paradisus okulis infernus animavus purgatorium krūmenis atlimbus kogitacionibus, kad moteris yra rojus akims pragaras sieloms, skaistikla piniginėms ir kilpa mąstymui. Viskas viename. Ir kurį elementą mes išmesime nei vieno. Tai štai retorika iš tikrųjų yra menas ir pasakyti, bet ir menas suprasti. Menas įteikti, bet menas ir priimti. Ir šito meno reikia mokytis. Šito meno reikia mokytis, juo labiau retorika susijusi su demokratija, su laisve. Jie kaip tik ir kilo tuo metu, kai klestėjo demokratija. Tai yra laisvo žodžio menas. Ir retorikos nunykimo arba mirties valanda atėjo tada, kai laisvės praktiškai nebeliko. Kada yra diktatūra, kada mes viską diktuojame ir tada lieka stilistika, lieka tik tais tam tikros literatūros teorijos, o pats žodis, kurio viena iš esmių yra įtikinti, paveikti. Kas buvo daroma, sakysim, Lietuvoje, žiūrėkite, renesanso laikais, jeigu mes lyginame su viduramžiais, viduramžiai yra kardo teisė, o jau renesansas, mes paveikime protus, įtikiname, mes kalbame. Bet kalbame laisvai ir nieko keisto, kad sakysime, du adresantai, kurie kartu buvo ir adresatai, vienas kito kaip priešininkas, čia pat iš ambonų, iš sakyklų, vienas kita sutrinę į miltus retorikos priemonėmis, puikiausiai galėjo sėdėti kur nors čia Vilniui, kokioj nors tavernoj, užeigo ir bičiuliautis, nes tai buvo tik žodžio grumtynės, o ne kardo. Nenukirto rankos, nenukirto galvos, bet galbūt nukirto kokią nors mintį, kuri nebuvo pagrįsta argumentais. Taip kad argumentavimas, tikslus, rimtas, objektyvus argumentavimas irgi buvo labai svarbus retorikos pamatas. Na, o ir šiais laikais mes susidurėme su panašiais dalykais. Jeigu pritrūksta žodžio, griebėmės peilio ar šakutės, žiūrėkite, kaip kriminalinės suvestinės. Rašo, sėdėjo, gėrė, bendravo, aišku, kad kalbėjusi, žinoma, paskui buvo tos varėlingi. Arba tiesiog keiksmažodžiai. Arba keiksmažodžiai, bet kai ir tu pritrūksta, pristinga, tada paeina į darbą. Žodinio kirvio arba peilio. Nes tas dabar dėja dar labai populiaru. Tai kaip yra iš tikrųjų dabar, Sigitai? Tai ar retorika, kurioj vietoj jinai, nes ta mintis, kad kai nėra laisvės, nėra retorikos ir jie keičia tokios saugesnės žodžio ir kalbos valdymo disciplinos kaip stilistika ir panašiai, man tai stilistika visada buvo truputį įtartina dėl to, kad labai labai sunku ją apibrėžti, kaip pasakyti, žiūrint į pačią kalbos visą įvairovę, į kalbos jėgą, į kalbos gyvenimą tokį, kokį jinai gyveno, ne taip, kaip mes ją bandom suvaldyti, josgi nesuvaldysi vis tiek. Kalba yra už mus stipresnė. Tai kaip yra dabar? Kokioj vietoj yra retorika klasikinė ar postmoderni, ar galim turėti tokį junginį, postmoderni retorika 21 amžiaus jau beveik vidury. Galime turėti ir postmoderni, galime kalbėti ir apie klasikinę retoriką, kur ji yra, kaip jos ieškoti. Jeigu kalbame apie postmodernę retoriką, tada mes kalbame apie jau šiandienos komunikacijos būdus ir kiek tai yra susijęs su retorika, čia jau sprendžia vėlgi individualiai tyrinėtojai. Jeigu kalbame apie klasikinę retoriką šiandienos sąlygomis, turime tokį fenomenalų dalyką,
kad tos klasikinės retorikos mūsų kalbėsinoje panašiai, ko gero, reikia ieškoti, kaip kažkada tie trys karaliai, tie trys išminčiai ar keturi, kiek ten jų buvo, ieškojo gimusio kūdikėlio. Ir gali eiti per įvairius kraštus ir atrodys, kad kiekvienas kūdikėlis galbūt tas, o galbūt ir ne tas. Tam reikia žvaigždės, bet jeigu tu jos neturi, gali ne visada tikrą tą kūdikėlį atrasti. Šiais laikais, kaip mes atrodo, jau turime ir laisvą žodį, ir demokratiją, taip kad laisvę reikšti nuomonę, bet pasižiūrėkite, mesgi kitą dalyką pasidarėme, mes tapome labai nelaisvi kalbėti. Retorika apskritai klasikinė prasme vargiai įmanoma dabar, retorinė kalba, ta oratoriaus kažkokia viešoji kalba, vargiai įmanoma laisva šiais laikais, juk mums apie daugą negalima kalbėti, juk mes viską išplovėme, negalime nieko tiesiai įvardinti, nes tuoj pat kažkuri grupė, kažkokia interesų galbūt grupelė ir taip toliau pasakys, kad čia šitaip nedėra kalbėti ir taip negalima. Taigi nors mes turime laisvą žodį, bet jis yra kaip niekada nelaisvas. Ir galbūt to bandymo žodį laisvinti mes galime regėti dabar už sienos netolimoj valstybėje, kada žmonės šaukia vieną šūksnį, bet vėlgi už tai sudina į automobilį, išveža ir daužo lazdomis. Vėlgi, kaip sakiau, atsitraukime nuo žodžio galios, pereinam, grįžtume prie kardo galios ir grįžtume į viduramžius, jeigu kalbėsime retorikos prasme. O šiaip netgi mūsų viešumoje mes retai girdime normalią, rimtą, viešą kalbą. Mes girdime nuotrupas, mes stebime įvairius stilius. Stilistinės atmainos tos yra šiandien kaip tam tikros, kaip šitie skideliai, kurie mus pridengia ir iš tikrųjų pagal stilius, kalbėjimo būdą, manierą, tai nėra grinai retorinės kalbos. Mes turime ir vieną kitą išskirtinę asmenybę ir šiais laikais. Ar galėtum ką nors paminėti? Man labai patinka, pavyzdžiui, sveikatos apsaugos ministro Verygos kalbėjimo stilius. Tai yra žmogaus irgi išsiugdytas kalbėjimo stilius, kuris kitiems neįkandamas, net premjeras nepasiekė tokio lygio, kokį ministras Veryga demonstruoja. Atrodo, jo pasirinktas stilius irgi galėtų priklausyti retorinėms priemonėms, kada teigiama ramiai, išsakoma, atrodytų pakankamai plačiai ir tas ramus ir platus kalbėjimas daro įtaigą. Ir kas pasakys, kad tai ne retorinės figūros, kurios pasiekia savo tikslą. Taip, jis sujaudina. Vieną galbūt teigiamai, kitą galbūt neigiamai, tai yra iššaukia pasipiktinimą, mus ne ką, tarsi jis gali iššaukti savo kalbą, bet atkreipkite dėmesį į stilių jo, kaip jis kalba. Šalia jo mes galim dar panašų dalyką, tik jau gerokai mažesnio kalibro yra parlamentarė Širinskienė. Na, supratau. Supratau, sakytai, paskutinis klausimas, grįžtant prie knygos, nes jau mes artėjame į pabaigą. Ar užteko lietuvių kalbai raumenų verčiant šitą veikalą? Ar kaip pajutai, ir ar jos raumenys sustiprėjo, kai va šita knyga yra išversta? Dabar dėl paties vertimo, kaip jau sakiau, buvo pradėjęs eiti kitų kelių, teko grįžti ir nusilenkti Simonavičiui, ir nusilenkti tiek, kad palikau jo periodą, jo sakinį, netgi palikau jo daugelio atveju didžiasias raides, kurios jo būtent rašymo manierai būdinga, ne lotynų kalbai, bet būtent jo rašymo manierai būdinga. Na ir teko irgi papykti ir ant lietuvių kalbos, taip, kad negali pasakyti
nes nėra lietuvių kalboje žodžio. Jis, sakysim, vartoja ir pirotechnikus, ir artileristą, ir pirabolistą. Taigi yra skirtumas šiek tiek. Tai ne kiekvienas pirotechnikas nėra pirabolista. Lietuviškai, na, nesakysi pirabolistas. Tik lietuviškai te turime tik pirotechnikas arba artileristas. Reikėjo eiti per senuosius, šiuo atveju, portugalų kalbos žodynus, kad, na, prieitum iki to artileristo. O šiaip buvo keblumų, kaip įvardinti vieną ar kitą dalyką. Netgi teko papildomai patyrinėti mūsų degtinės pavadinimo kilmę. Oho. Šiaip atrodytų viskas labai paprasta su mūsų degtinė. Na, degtinė, degtinė, bet ką tai reiškia tas žodis? Su žodžiu degti. Degti, taip. Taip, jau jis vartoja vinum crematum. Oh. Vinum crematum arba vinum adustum, ar ten, sakysim, aqua ardens, degantis, verdantis vanduo, deginantis vanduo ir taip toliau. Ir tokiu atveju, kol, bet tai turi neatspėjit, bet vis tiek surasti žodynuose, senuose, tai čia padėjo ir vengrai, čekai, lenkai, kurie tą savo palinką arba kokią ten lenkišką okovitą ten degtinę, nes tokių niuansų yra tikrai nemažai. Bet buvo ir tokiu atveju, kada jau reikėjo, na, keliais žodžiais išsakyti, kadangi lietuviškai net joks konsultantas negali pasakyti, kas tai yra. Bet kokiu atveju vertimai ir ypač tokių veikalų ir bet kurių kitų, man atrodo, sustiprina kalbos raumenis. Aš turiu omeny keliais žodžiais, bet kažką atradai ir turbūt ir sukonstravai kai kuriuos žodžius spėjau, kurie pagal lietuvių kalbos taisyklės, tai yra labai svarbūs dalykai. Ir tai turbūt irgi laisvina kalbą. Ir aš manau, kad tavo ta mintis, dar kartą grįžtu prie retorikos, kaip prie laisvos kalbos meno, yra šiuo metu kaip niekad svarbi, ją reikia įsidėmėti ir labai aiškiai jausti, kada mes siekiame šito meno pajautimo ir išmokimo. Tai nėra tik tai tokios paviršinės priemonės, bet tai yra gerokai gilesni dalykai, į tą reikia atkreipti dėmesį. Ir manau, kad ir mes, ir mūsų klausytojai turim po šito pokalbio apie ką pamąstyti. Ačiū tau, ačiū visiems, iki kitų susitikimų. Viso, dėkui, sudėkui.